Alo? Labas vakaras. Labas vakaras. Sakykit, prašau, gal galima būtų Toma prie telefono? Ką tokį? Toma. Ne, jūs ne čia pataikėt, čia jis nėra. Ne, čia vyrukas Tomas vardu. Ne, o vyro irgi nėra jokio tokio. Toma, tai gal tikriausiai ne ten pataikė, atsiprašau. Alo. Labas vakaras. Labas vakaras. Čia Vytautas, sakykit, prašau, gal galima būtų Tomo prie telefono? Jūs ne čia skambinat, nėra čia jokio Tomo, nu jūs jau skambinot. Oi, rimtai? Rimtai, taip. O tai, bet tai kaip čia negali būti, aš čia verčiau knygutę ir parašyta man Tomas. O tai jis anksčiau čia negyveno irgi? Ne, joks čia Tomas negyvena. Negali būti, kažkoks čia sutapimas keistas. Nus, o... Supratau. Jūs numeriu skambinat, pasakykit jūs man. Skambino aš numeriu... Alio. Labas vakaras. Labas vakaras. Mano vardas yra Tomas. Sakykit, taip. Prašau, ar man niekas šiandieną neskambino? Skambino. Aha, o ko norėjo? Kodėl jūs duodat savo numerį įdomu? Nu, aš savo numerio nedaviau, aš daviau šitą numerį. O kodėl jūs davėt šitą numerį? Nu, tam, kad jie galėtų jums paskambinti, viską sužinau, nenorėjau, kad jie žinotų mano numerį. Labai įdomu, o ką jūs mane pažįstas ar ką? Ne, nepažįstu, o galim susipažinti. Aš esu Tomas. Ar gerai, gerai, gerai. O man niekas neskambina? Aš sakau, kad skambino. O ko norėjo? O ką aš klausiu, ko norėjo? O kodėl jūs nepaklausėt, ko jie nori? Dar ko? Aš vis tiek, aš manau, rytoj skambint žmonės, klaus kažkok, manęs ieškos, tai pasakykit, kad jūs galite užsirašyti, gal ką jie nori sužinoti. Ne, atleiskit, ponas, tos nedarysiu. Ne čia pataikėt ir viso gero. Ir daugiau tokių dalykų nedarykit niekada. Aš ne jūsų sekretorė. Gerai, tai kai rytoj paskambins, tai paklauskit, ką jie nori. Aš tada vėl vakare jums rytoj paskambinsiu. Ne, ponas, aš neklausiu. Tai gerai, ačiū jums labai, jūs tada super, viso gero.